Pirmieji 20 klubo šalių vadovai į Osaką atvyko dar vakar, nors konferencija prasidės tik rytoj. Ketvirtadienį Japonijoje nusileido Kinijos prezidento Dzinpingo ir Jungtinių valstybių vadovo Donaldo Trumpo laineriai. Būtent šių dviejų šalių ekonominį konfliktą bus bandoma išspręsti Osakoje. Baltieji rūmai Dzinpingą spaudžia pasirašyti naują prekybos susitarimą, atversinti Kinijos rinką amerikietiškoms prekėms. Apžvalgininkai abejoja, ar milijardus dolerių kainuojantį prekybos karą pavyks užgesinti per porą artimiausių dienų. Veikiau priešingai. Prieš išvykdamas į Japoniją, Trumpas užsipuolė dar ir Indiją. Esą ši šalis taip pat taiko pernelyg didelius muitus produktams iš Jungtinių valstijų. Kova su klimato kaita bus tarp daugiausiai nesutarimų keliančių klausimų. Prancūzijos vadovas Makronas sako nepritarsiantis G20 galutiniai deklaracijai, jei joje nebus kalbama apie priemonės klimato šiltėjimui stabdyti. Labiausiai teks įkalbinėti Jungtinės valstijas, nes prezidentas Trumpas Paryžiaus susitarimą dėl klimato kaitos atmeta. Kovosime už tai, ko iš mūsų tikisi rinkėjai. Esame skolingi savo patiems. Privalome dar kartą įsipareigoti Paryžiaus susitarimui. Didžiajame 20-uke turime žengti pirmuosius žingsnius. Osakoje vadovai kalbėsis ir akis į akį. Paprastai tokie susitikimai būna svarbesni nei daugiašaliai pokalbiai. Labiausiai domimas į Jungtinių valstijų ir Rusijos prezidentų susitikimu. Kremlius patvirtina, kad Trumpas ir Vladimiras Putinas kalbėsis. Baltųjų rūmų vadovas nemano, kad amerikiečių visuomeniai pokalbio detalės reikia žinoti. Pokalbis bus puikus, o ką jam pasakysiu, ne jūsų reikalas. Audringi Trumpo pareiškimai tapo tikrų galvos skausmų 20-uką priimančiai Japonijai. Šalies premjeras Shinzo Abe pripažįsta, kad rasti bendrą poziciją šiemet bus sunkiau. Reporteris Sigitas Kazlauskas.